Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti Rusijos vėliavą. Taigi pradedame piešti nuo pirmosios vėliavos dalies, pradedame piešti nuo kairės pusės, einame link dešinės. Liniją, kaip matote, pabanguojame. Kylame į viršų. Tuomet piešiame nuo dešinės pusės ir einame link kairės, taip pat banguodami liniją. Gražiai sujungiame kontūrus. Piešiame antrąją vėliavos dalį. Taip pat pradedame nuo kairės pusės, einame link dešinės, pabanguodami liniją. Ir piešiame paskutinėje vėliavos dalį, trečiąją. Vėlgi pradedame nuo kairės pusės, einame link dešinės, švelniai pabanguojame. Sujungiame kontūrus. Šiek tiek padailiname vėliavą linijomis. Nupieškime vėliavą į strypą. Ir nupiešę strypą, šį piešinį nuspalviname.